Sveiki, ekspertai live, tiesiogiai laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra rugpjūčio 31 diena 2023 metų. Rytoj rugsėjo 1, vaikučiai eis į mokyklą, mokytojai irgi eis į mokyklą ir mokys vaikučius įvairių gerų dalykų. Šios dienos anonsas štai taip atrodo. Pakalbėsim apie popiežių. Beje, pakalbėsim ir apie Afriką, apie suklupusį popiežių, apie suklupusią Vengriją, apie klumpančią Afriką mes šiandien pakalbėsim. Tarp kitko, norėčiau nuvažiuoti į Vengriją. Buvau tik tai vieną kartą ir tai turbūt, vėl nežinau, kiek metų atgal. Čia maždaug 1990 gal kokie metai buvo. Su teatru važiavom ir tik tai pravažiavom. O norėčiau nuvažiuoti todėl, kad man patinka, man ėmė patikti vengrų politika. Lietuvoje, na, labai juodom spalvom piešia Vengrijos politika, labai juodom spalvom, ten viskas labai blogai, bet kiek aš stebiu, o pastaruoju metu ėmiau stebėti daugiau, na, jeigu pas mus būtų tokie politikai kaip Vengrijoje, tai gal ir situacija būtų kita. Tiltai negriūtų ir, kaip matysite šiandien, ir vamzdžiais žmonės nelandžiotų. Bet apie tai vėliau. Pradėti reikia nuo pačio svarbiausio, be abejo, nuo... Dviguba geriau. Nors, aišku, ir vienguba jau yra šis tas. Pradedam nuo COVID-19, nes Niujorke aptikta nauja ir pavojinga COVID-19 atmaina. И новое тревожное сообщение уже пришло из Нью-Йорка. Новый редкий вариант короны был обнаружен в сточных водах этого города. И о нем пока мало что известно. Но представители здравоохранения сказали, что он почти наверняка уже циркулирует и в городе. Также департамент здравоохранения проинформировал, что он, вероятно, будет этот новый вариант более искусным в уклонении от иммунитета и защит, чем предыдущие варианты. Вот так вот. Вот такая последняя информация. Primenu, kad nuo COVID-19 per neseniai siautusią pasaulinę koronaviruso pandemiją žuvo apie 20 milijonų žmonių. Tai yra jungtinių tautų duomenis. Siaubinga, siaubinga, kad daro virusas. Na, kare taip pat žmonės žūsta Ukrainoje, bet kur kas mažiau. Ir dabar mes pakalbėsim apie Ukrainą, apie naikinamą Ukrainą. Apie ją mes kalbame kiekvieną dieną, kitaip negalima. Ir žinot, vakar grįžęs namo, galvoju, pasižiūrėsiu, ką rašo mūsų geriausi propagandiniai, solidus propagandiniai portalai. Ir štai atsidarau ir matau štai tokią antraštę. Karo ekspertai. Ukraina traukiasi nuo ankstesnės pozicijos dėl derybų. Čia rašoma, kad iš Zelenskio kalbų galima spręsti, kad Ukraina traukiasi nuo ankstesnės pozicijos, jog derybos su Rusija gali prasidėti tik tada, kai agresorius bus išstumtas už 1991 metų sienų. Na ir toliau ten rašoma, kad aišku, derybos gali prasidėti ir Krymas kol kas gali būti Rusijos, Donbaso dalis gali būti Rusijos, po to jinai bus vis tiek atsiimta. Ta teritorija tiek Krymo, tiek Donbaso. Tačiau pats naratyvas šitas peršamas, manau, jis nėra geras. Kam tokios publikacijos naudingos? Ar tik tai ne Kremliui? Mes turime kovoti iki pergalės fronto linijoje. Ir tai labai seniai, dar prieš 1,5 metų, nurodė oficiali Rusijos Federacijos valstybės paslaptis prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri tikimasi ir vėl sieks tapti prezidente kitų metų prezidento rinkimuose. Taigi labai prastai mane nuteikė šį nepriklausomą žmonių partijos portalo publikaciją. Aš galvoju, kad tai tiesiog klaida. Negalima skelbti tokios informacijos. Tik pergalė fronto linijoje. Jokių derybų. Jokių derybų. Karas iki pergalės. Tokia turi būti mūsų pozicija ir mūsų lyderių, politikos lyderių pozicija būtent tokia. Aš štai čia nepriklausomas Landsbergių leidinys, štai platina va tokius vėjus.
Taigi, ES svarsto, ES funkcionieriai, kitaip tariant, svarsto, kiek kasmet reikėtų milijardų skirti Ukrainos ginklavimui. Jie skaičiuoja ir ten maždaug nusprendė, sako, gal kokius 5 milijardus reikėtų skirti. ES svarsto saugumo garantijas Ukrainai per metus šaliai ginkluoti skirti 5 milijardus eurų. Pasak bendrijos, tai užtikrins nuolatinę pagalbą Ukrainai ir prisidės prie šalies saugumo. Siūlau pagalbos Ukrainai fondą 4 metams. Turime užtikrinti karinės paramos stabilumą ir prisidėti prie ilgalaikio Ukrainos saugumo. Fondo dydis 5 milijardai eurų per metus. Tačiau neaišku, ar pavyks sutarti dėl pagalbos paketo, nes Vengrija iki šiol vetuoja net kur kas mažesnę paramą šiems metams. Estijos gynybos ministras ragina paramą tiekti greičiau ir primena apie ES įsipareigojimą per metus Ukrainai perduoti 1 milijoną artilerijos sviedinių. Pajėgsime pagaminti 1 milijoną artilerijos sviedinių, to vis tiek neužteks. Būtent, kad neužteks, reikia pagaminti mažiausiai 10 milijonų. Artilerijos sviedinių ir tada užteks. Ir fondas turi būti ne 5, niekingi 5 milijardai, aišku, geriau negu nieko. 50 milijardų turi skirt kasmet Ukrainos ginkluoti Europos Sąjungą. Ir štai pavyzdžiui, Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, iš karto pritarė, pasakė, Lietuva remia 20 milijardų eurų tiestinės paramos planą Ukrainai, na, dar Lietuva savo ruoštų duoda papildomai 100 milijonų. Štai tokie turi būti ES lyderiai kaip Arvydas Anušauskas. Iškart pritarė, iškart sako gerai ir, kaip sakoma, čia yra nediskusija. Na, o Vengrija jau nesuskaičiuojama kartų suklupo, dėja suklupo ir vėl. Budapeštas pareikalavo, kad ES pateiktų ataskaitą dėl jau panaudotų ten beveik 70 milijardų eurų Ukrainai. Ir pasakė, jeigu tokia ataskaita nebus pateikta, tai pasakė Vengrijos užsienio reikalų ministras. Sako, mes net nesvarstysim nieko. O ką tai reiškia? O tai reiškia, kad jeigu nors viena ES valstybė pasakys ne, tai Ukraina ne tik, kad negaustų 5 milijardų niekingų į metus, ne tik, kad tų greičiausiai artilerijos vedinių 1 milijono niekingo negaus, iš vis nieko negaus. Štai tokia Vengrija, į kurią aš norėčiau nuvažiuoti ir pasižiūrėti, kaip sakoma, iš arčiau, nes jau prabėgo, to suskaičiuosiu, kiek prabėgo, pačiam įdomu, jeigu tai buvo 90 metai, kažkur taip plius minus, tai praėjo. Su matematika man sudėtinga, bet maždaug dabar yra taip, nu kokie 33, daug. Taip, o karas vyksta, mes padedam ir tuo pat metu Europos Sąjunga, na, rekordiškai daug perka suskystintų dujų iš Rusijos. Ir apie tai skelbia visi didieji kanalai pasaulio. Nežinau, ar Lietuvoje apie tai pranešama, bet, žodžiu, klausimas kyla, kaip čia taip, kodėl tiek perkam vamžiais dabar teka tų dujų mažiau, o štai laivais rekordiškai daug. Niekada taip dar prieš visas sankcijas tiek nepirko Europos Sąjunga, o dabar perka. Ir štai Ukrainos vlogeris irgi gūščioja pečiai, sako, nežinau, ką pasakyti, kaip čia taip. Официальные средства массовой информации в Германии, не скрывая, рассказывают, черным по белому, Европейский Союз импортирует еще больше сжиженного природного газа из России. Несмотря на войну в Украине и западные санкции против России, Европейский Союз импортирует значительно большее количество российского газа, чем ранее. И речь идет о рекордных количествах, представляете? И он полным ходом идет в Европейский Союз, вот так вот. Однако не по трубопроводам в газообразной форме, а в виде жижи. Коротко его знают как СПГ, который обычно перевозится специальными танкерами. Это сжиженный природный газ, идет полным ходом. Так открыто сообщают. Согласно прогнозам, известной организации под названием «Глобальный свидетель», страны Европейского Союза в этом году инвестируют около, представьте себе, 5 миллиардов 300 миллионов евро в российский СПГ. И эти данные основаны на информации о ценах финского центра исследований в области энергетики и чистоты.
чистого воздуха. В общем, все подробно расписали. Я просто не буду углубляться, чтобы не забирать у вас много времени. Сказано, это были рекордные количества, понимаете? Это были огромные масштабы. И это все опубликовали в Германии. На основе их публикации я вас информирую, продублировал. Вот так бывает в наше время. Это просто сложно даже комментировать. Ukrainietis sako, vat, sunku jam tai komentuoti. Juk visi žinom, kad už tos pinigus, kuriuos gauna Rusija, nekariauja su Ukraina. Na, sankcijos yra sankcijos, reiktų visus ryšius su Rusija nutraukti, čia ne tai, kad nenutraukia, perka. Ir Rusija tada turi už ką kariauti. Bet ukrainietis ne iki galo viską supranta. Taip, iš dalies taip. Tam tikrą dalį pinigų be abejo Rusija skiria, bet čia yra dvigubo žaidimas. Mes perkam tas dujas tam, kad pagamintume daug gerų dalykų, juos parduotume, užsidirbtume daug pinigų ir galėtume duoti Ukrainai dar daugiau, negu kad Rusija gauna iš ES už tas dujas. Čia yra labai gudrus planas. Ir pavyzdžiui, už ką mes galėtume skirti tų pasenusių F-16 naikintuvų, kurių taip reikia Ukrainai. Nu, iš kokių pinigų? Nu, kažką reikia daryti, juk pinigai iš dangaus nebyra. Štai Zelenskis atskleidė, kad jam reikia 160 dar tokių naikintuvų. Tai va, mes ir perkam dujas, vystom savo pramonę ir tada jau ką uždirbam, atiduodam Ukrainai, už ką galėsim nupirkti ir šitą 160 naikintuvų. Всього нам потрібно десь біля 160, щоб це був потужний повітряний флот, щоб який не давав можливості Росії домінувати в небі. Tiksliai suskaičiuota, 160 naikintuvų ir dangus Ukrainos bus apsaugotas. Taip, kad reikia paskubėti ir jeigu įmanoma, tų dujų pirkti dar daugiau iš Rusijos, kad greičiau mes galėtume užsidirbti pinigų gamindami kažką ir, kaip jau minėjau, padėti Ukrainai. Kitas dalykas kainuoja ir pilotų apmokymas. Jeigu yra 160 naikintuvų, reiškia, turi būti ir 160 pilotų. Mažiausiai, juk jie ten dar turbūt ir keičiasi, pamainom dirba. Žodžiu, visa tai brangiai kainuoja. O jeigu nebus pinigų, mes negalėsime apmokyti Ukrainos pilotų ir jie negalės apginti Ukrainos dangaus. Ir vat gali atsitikti vat tokie nesėkmingi pakilimai, kaip dabar parodysiu. Taigi, kad to nebūtų, reikia daryti tai, ką pasakiau prieš tai. O štai vieni kariauja, kiti padeda milijardais, svarsto kiek dar ko duoti. Manau, kad ir iki trilijono prieisim pagalboj Ukrainai. Tačiau tam tikros nedraugiškos mum prokremliškos jėgos užfiksavo Ukrainos deputatų vaikus Kalifornijoje. Nu, provokacinis video, bet pasižiūrėkim, kaip dirba Kremliaus propaganda. Ребята, пожалуйста, Калифорния. Вот. Сыновья известных депутатов. Голова, а ну идите сюда. Куда пошли? Сюда, говорю, идите. Пацаны, я к вам обращаюсь. Куда пошли? О, смотри, смотри, смотри на него. Слышишь, откуда бабки взял? Откуда бабки, говорю, взял? Куда вы убегаете, пацаны? Вы что, на приколе? На фронте уже места не хватает, слышишь? Голова, открывай. Открывай, я говорю, двери. Чтобы понимали просто, вот так вот. Вот так вот, ребята, живут, отдыхают, пока в стране война. Na, nieko jie čia nesilsi, jie tiesiog dirba savo darbą. Frontas yra ne tik kur karštoji linija, kur šaudo. Frontas yra visame pasaulyje. Ir štai va tokia nevykusi Kremliaus propaganda. Na, jie tiesiog reikia matyti, vertinti ir atsiribot nuo tokių video, aš tai pasakysiu. Yra toks Šarlis Mišelis, Europos Sąjungos funkcionierius, Europos tarybos ten vadovų vadas. Šarlis Mišelis. Tai žmogus užsisvajojo ar prisapnavo kažką naktį. Na ir paviešino savo svajonės apie Europos Sąjungos plėtrą. O į tai labai jautriai visada reaguoja kas? Nu kas? Nu, Ukraina.
Все-таки погорячился. Поспешил председатель Европейского совета Шарль Мишель, а он взял на положительных эмоциях, по всей видимости, и предложил установить целевую дату для расширения Европейского союза. 2030 год. Мол, к этому году расширимся, примем много стран в Евроблок. Но, как оказалось, это было просто его желание. Как говорят в народе, понесло человека. Уже комиссия Европейского союза официально опровергла его заявление. Ни в коем случае никто не будет делать никаких поспешных выводов. А тем более принимать новых членов до установленного именно Шарлем Мишелем определенного срока. А представительница Европейской комиссии заявила, что Мишель даже не консультировался с президентом Европейской комиссии Урсулой фон дер Ляйен относительно как раз содержания своей речи о расширении блока. Всем дали открыто понять, что хороший человек вышел, дал многим надежду, сказал слова ободрения, но он ни с кем не советовался. Поэтому... Когда и какую страну примут в Евроблок, конкретного срока нет. Все очень сложно. Разговаривать об этом нужно, и как можно чаще будут разговаривать, но все будет неопределенно. Вот такое уже есть пояснение. Поэтому, когда в очередной раз Шарль Мишель будет делать громкие заявления, необходимо будет дождаться подтверждения и комментариев. Штай токстас, Европейский союз, вадову, тарибос, вадас. Geras žmogus, tiesą sakant, aš taip manau. Kągi, pakalbėkim šiek tiek apie Lietuvos aktualijas trumpai ir tada mes jau po truputėlį eisim prie užsienio žinių ir prie to suklupusio Romos popiežiaus. Taigi, visi žino, Lietuva yra vamzdžių kultūros, aukštos vamzdžių kultūros šalis. Štai mūsų sostinėje Vilniuje stovi vamzdis nuo genialaus projekto Vilnius Europos kultūros sostinė 2009, vamzdis stovi, gerbtinoj vietoj, visi mato, visi pažiūri. Na, toks ir turi būti menas. Ir nekartą esu minėjęs, jeigu kam nors ateis noras tą vamzdį nugriauti, na, koks nors valdininkas, ten kažkada kažkoks priims sprendimą, aš būsiu pirmas, kuris neleisiu to daryti. Todėl, nekartą esu minėjęs, todėl, kad tai yra mūsų laikmečio, mūsų nepriklausomos Lietuvos simbolis. Tai, ką mes pasiekėme, geriausiai būtent ir atsispindi prie šito paminklo. Taip, infrastruktūrą aplink reikėtų gal dar geriau sutvarkyti, apšviesti ir naktį, kad tamsoj nestovėtų tas vamzdis, soliukus pastatyti, gal kavinaitę ten kažkur. Na, žodžiu, viską padaryti, kaip pridera Lietuvoje kartais nesutvarkoma iki galo. Bet pats vamzdis, jis turi būti amžinas. Tokio vamzdžio, na, nu, kur jūs rasit tokį vamzdį? Nerasit. Bet vamzdžių yra ne vienas. Vienas dalykas yra meno kūrinys, o kitas dalykas vamzdis yra susisiekimo kelias. Ir apie tą vamzdį vakar priminė valstybinis transliuotojas. Apie tą vamzdį kalbama, na, tiek, kiek Lietuvai yra priskaičiuota nepriklausomybės metų nuo 90-tų, tiek apie tą vamzdį ir kalbama. Ir vakar Monikos Garbačiauskaitės Budrienės vadovaujama televizija parodė reportažą apie tą legendinį vamzdį. Taip ir reportaže sako, legendinis vamzdis. Dešimtmečius Vilniaus Zuikių gatvės gyventojai į miestą keliauja po geležinkeliu įrengtą vandens pralaidą. Užaugo naujos kartos, keitėsi valdžios, tačiau šis neįprastas susisiekimo būdas nepasikeitė. Au, ši landa yra gyva Vilniaus legenda. Pro čia žmonės jau kelis dešimtmečius vaikšto dėl įvairiausių priežasčių. Pavyzdžiui, rugsėjo pirmąją pro čia vaikai eis į mokyklą. Akivaizdu, kad čia vaikščioti nėra nei saugu, nei patogu. Čia netunelis skirtas vaikščioti žmonėms. Tai vandens nutekėjimo pralaida, kuri driekiasi po geležinkeliu. Nuo vienos pusės iki kitos suaugusiems susilenkus tenka įveikti gerokai daugiau nei 100 metrų. Vietiniai sako, kad praėjimu po tuneliu dažniau naudojasi vaikai, nes kopti geležinkelio pylimą reikia nemažai jėgų, o artimiausia perėja už poros kilometrų. Be to intensyviame geležinkelio ruože pasitaiko ir žučių. Vietiniai sako, kad kelionės į miestą vandens pralaida prasidėjo dar sovietmečiu. Čia yra lankiusis ir prezidentė Dalia Grybauskaitė, keli ministrai ir visų kadencijų merai. Visi žadėjo problemai spręsti. Vamzdis būtų stumimas po geležinkeliu, nestabdant geležinkeliu eismo. Tai manom, kad per metus realiai, jeigu pasitėtų darbai, galėtų būti pabaigti. Savivaldybė skaičiuoja, kad perėję po geležinkeliu turėtų kainuoti apie 2 milijonus eurų.
Reportažas valstybinio transliuotojo savaime suprantama buvo ilgesnis ir dar juokingesnis. Tačiau kokia problema? Labai nesaugi vieta, tie, kas ne vamzdžiu eina po žemę, tai kartai žūsta. Nemenkas kiek žmonių žuvusių tam reportaže, aš tiesiog nenorėjau rodyti ir tokia močiutė kalbėjo, anukas jo žuvo, na, ten 8 ar jau 10 žmonių yra žuvusių. Girdėjot kainą, kad padaryt viską normaliai ten, 2 milijonai ir metai laiko darbo. Mūsų nepriklausomybei 33 ir kaip reportaže sakė, čia nuo sovietmečio tas vamzdis. Visada reikia skaičiuoti tada tokiu atveju, o kiek artilerijos sviedinių sudarytų tuos 2 milijonus. Tai galbūt čia mes galėtume kažkiek turėti mažiau tų sviedinių, o geriau rankose pasilikti granatą, su kuria būtų galima susisprogdinti ir viskas. Ir štai dabar mes pažiūrėsim dar vieną reportažą apie rinkimus, bet man čia įdomiau pinigai. Rinkimai dabar į kažkokią Seimo nario laisvą vietą vyks. Niekas ten balsuoti neina, niekam neįdomu, jokas. Bet paklausykit, kiek tokie rinkimai kainuoja. Raseinių Kėdainių rinkimo apygardoje prasidėjo išankstinis balsavimas pirmalaikiuose Seimo rinkimuose. Jie rengiami valstiečių ir žaliųjų sąjungos nariui Arvydui Nekrošiui, pradėjus eiti mero pareigas ir atsisakius parlamentaro mandato. Prasidėjus išankstiniam balsavimui rinkimuose į Seimą, Raseinių Kėdainių vienmandatėje apygardoje balsuojančiųjų vos keletas. Raseiniuose per pusdienį rinkėjų skaičius perkopė 40. Kėdainiuose atėjo tik 2. Vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis pirmalaikiai rinkimai vienoje apygardoje kainuoja apie 500 000 eurų. Vienoje apygardoje, kur absoliučiai beprasmiški rinkimai, 500 000 eurų. Jūs puikiai suprantat, kad čia tik vienas pavyzdys, viena smulkmenėlė. Tas tunelis, tas vamzdis, kurio vaikšto vaikai ir visi kiti, kainuotų 2 milijonus per 33 metus. Lietuva, Vilniaus valdžios nesugebėjo. Jie varto paminklus, jie galvoja, kaip ten keis mokyklų pavadinimus, ten daug svarbių darbų daro, bet štai tokio ūkiško darbo nesugeba padaryti. Taigi, ką čia galima pasakyti? Nieko negalima daugiau pridurti, jūs viską puikiai suprantat, o tie, kurie atsisako mandatų, kaip ten tas buvęs Seimo narys Nekrošius, manau, taip irgi negalėtų būti. Jeigu jau tave išrinko, tu turėtum neturėt galimybės dalyvauti jokiuose kitokiuose rinkimuose. Pirmiausia, atsisakyk mandato, tada gal dalyvauk, o ne atviršiai laimėjau, tada paliekusiai monario kėdė ir panašiai. Na, bet čia smulkmena palyginus prie visos tos tvarkos, kurioje gyvena Lietuva, todėl prieš perinant prie užsienio žinių keletos noriu pasidžiaugti. Ekonomikos ir inovacijų ministrė, Laisvės džiaugsmo partijos lyderė Aušrinė Armonaitė, vakar kalbėdama valstybinio transliuotojo eteryje, pranešė, kad jos vadovaujama partija tikrai kels kandidatą į prezidentus, kadangi gerovės valstybės kūrėjo komunisto Gitano Nausėdos lyderystės žmogaus teisių klausimais labai trūksta. Būtent žmogaus teisių klausimais trūksta. Aušrinė Armonaitė neįvardino konkrečiai, kas bus tas kandidatas, kol kas jinai nepasakė, bet na, galima spėti, kad tai bus ji pati kaip partijos lyderė, arba kas geriau gali pasirūpinti jūsų visų žmogaus teisėmis, jeigu ne dabartinis Seimo žmogaus teisių komiteto pirmininkas, absoliučiai profesionalus gėjus Tomas Vytautas Raskevičius. Taip kad tikrai gera žinia, bus įdomu, kuris iš šių dviejų kandidatuos, bet aš nebejoju ir vienas, ir kitas turi milžiniškas galimybės laimėti prezidento rinkimus. Taigi dabar trumpa socialinė reklama ir pakalbėsim apie užsienį ir popiežių. Nieko negalime, ar galime nieko? Galime nieko. Turim labai nedraugišką valstybė čia kaiminystėje. Pasistatė atominį monstrą, o tiksliau atominę bombą
Astravo atominė elektrinė. Na ir jūs visi žinot, kad Aleksandras Lukašenka, kuris dabar yra tariamas Baltarusijos prezidentas, nes tikroji Baltarusijos prezidentė šiuo metu už jūsų pinigus reziduoja ir dirba Lietuvoje, jis nuolatos grasina Lukašenką, nuolatos grasina, baugina, kabinėjasi. Štai ir vėl va čia šiomis dienomis ėmė reikšti mums, Lietuvai, Lenkijai, Latvijai, žodžiu visiems, kam netingi, pretenzijas dėl vat, mūsų valstybėse esančių karių iš užsienio. Žiūrėjau, absoliučiai sužalėjo Aleksandras Lukašenka. Napražionė apstanovka v myri ir nepasresinė našai granic, sankcionė davlėnė nedajūt nam vazmožnosti быть абсолютно спокойными и уверенными в завтрашнем дне. Страны НАТО настойчиво продвигают политику своего расширения, наращивают военное присутствие вокруг Беларуси, постоянно проводят провокационные учения на наших границах, да и другие действия. Уже дошло до нарушения государственной границы военнослужащими, но это мы сегодня уточним. Свои действия они оправдывают некими угрозами, якобы исходящими с территории Беларуси. Руководство Польши и стран Балтии обвиняет Беларусь в неких мифических агрессивных намерениях, которых никогда не было и быть не может. Нагнетает истерию по поводу присутствия на нашей территории сотрудников частной военной компании «Вагнер». Они достукались до того, что уже требуют немедленного вывода их из Беларуси. При этом сами увеличивают военные бюджеты, стягивают к нашим границам крупные воинские формирования. Ответ простой. Ни в Польше, ни в Литве, ни в других странах Балтии не должно быть ни одного иностранного военнослужащего. Тогда можно и нам предъявлять претензии по поводу присутствия здесь военнослужащих из других стран. А пока это необоснованное и глупое требование. Даже не просьбы, предложения, а требования. Jūs viską girdėjot. Visiškai nebesivaldo Lukašenka, kalba nesąmonės, grasina. Na, aš ne kariškis, ne politikoj dabar, bet jeigu būtų mano valia, kelčiau kariuomenę ir į ataką su Tichanovskaja prieš akiją, mes užimtume Minską ir galų galiai įvestume tvarką. Bet, aišku, nėra viskas taip paprasta. O štai Afrikoje, iš tikrųjų, kuo toliau, tuo daugiau nemalonumų. Jau praktiškai tos valstybės, kurios yra na, beveik viršuje Afrikos kontinento, nuo vieno vandenino iki kito vandenino, jau jos nebenori vakarietiškų vertybių. Ten Nigeris, Malis ir taip toliau. Nebenori. Ir štai dar viena valstybė, esanti žemiau šių valstybių. Gabone įvyko vėl sukilimas, įvyko vėl perversmas. Gabonas vėlgi nebenori tų ilgai diegtų vakarietiškų vertybių. Tai yra skandalas. Gabone perversmą surengė karo vadai, skelbia, kad sulaikytą prezidentą Ali Bongą išleidžia į pensiją, o laikinuoju vadovu skiria buvusi jo apsaugos vadą. Gabonas tai tipiška Franko Afrika, pažymėta didžiųjų prancūzų kompanijų korupcijos įsivyščiusios į vietinį nepotizmą. Šalies vadovas uždarytas namie. Noriu perduoti žinę draugams visame pasaulyje, paraginti juos kelti triukšmą. Triukšmauti, nes buvau suimtas. Mano šeima, sūnus kitoje vietoje, o aš rezidencijoje. Tai nepriklausomybės diena. Armija išlaisvino mūsų šalį. Esame laisvi. Turime teisę būti laisvi ir laisvai reikštis. Ką reiškia turime teisę būti laisvi? Laisvi be vakarietiškų vertybių? Ne, tokios laisvės nereikia. Tokia laisvė turi būti pažabota. Žodžiu, labai negeri įvykiai Afrikoje ir kuo toliau, tuo labiau vakarai tampa mažuma pasaulyje. Na, didžioji dalis pasaulio nepalaiko vakarų ir kuo toliau, tuo akivaizdžiau tas matosi.
liūdna. Iš tikrųjų yra liūdna, bet dar liūdniau yra tai, ką pasakė popiežius. Mes vakar apie tai kalbėjome, užvakar apie tai kalbėjome, nes absoliutus skandalas. Lietuvoje popiežius po savo pasisakymo sulaukė labai griežtų ir teisingų vertinimų. Žmogus kalbėjo nepagalvojęs, kalbėjo nemokėdamas net ten italų kalbos, nes jis ispanakalbis pats. Žodžiu, nesuderinęs kalbėjo, na, savyveiklą padarė popiežius, negalvodamas visą tai padarė, tačiau skandalas kilo ir atgarsis milžiniškas ir štai jau turbūt trečia ar ketvirta diena, tiek Lietuva, tiek Ukraina negali atsigauti nuo šio šoko po šių šiurpių popiežiaus žodžių. Ir nepriklausoma užsakomoji Lietuvos žiniasklaida, kuri visa labai aštriai sureagavo, netgi Vatikaną, mačiau Landsbergių leidinį, vadino Vatnikanu, netgi tai vadino, teisingai, labai teisingai vadino. TV3, užsienio kapitalo tokia televizija, jinai irgi svarstė šį klausimą šiandien ir pasiklausykim trumpų fragmentų iš analizių analitikų svarsimo. Čia bus ir istorikas, ir neistorikas. Žodžiu, tie, kas nori nueis į TV3 YouTube paskyrą, ras visą pusvalandžio pokalbį. Fantastiškas, rekomenduoju. Bet mes pasižiūrėkime trumpą ištrauką ir tada aš tikiuosi, Eduardas Vaitkus irgi kažką išdrys pasakyti, nors kiek aš žinau, jis irgi po tų popiežių žodžių iki galo irgi žmogus dar neatsigavo. Taigi pasiklausykim analitikų. Popiežius Pranciškus ir vėl nenustoja stebinti pasaulio. Katalikų bažnyčios vadovas Rusijos jaunimui aukštino carinę Rusijos imperiją jos valdovus. Kalbėdamas apie Rusijos imperijos dvasingumą, popiežius Pranciškus atkartojo Kremliaus propagandą. Kodėl popiežius taip elgiasi ir kokias tai gali turėti pasekmes? Kaip jūs vertinat popiežiaus pasisakymą? Jis kalbėjo ar ne Rusijos jaunimui? Davė suprasti, kad tiek Petras I, tiek Jekaterina II yra šlovingi imperatoriai, iš kurių reiktų imti pavyzdį Rusijos jaunimui ir semtis patirties galbūt arba pavyzdžio iš to. Ar tai yra, galima sakyti, kad tai yra bandymas kažkaip kištis į politiką arba daryti kažką panašaus? Tai aišku yra realus įsikišimas į politiką, tačiau aš manau, kad popiežius tai darė visiškai nesąmoningai. Tai buvo spontaniškas pasisakymas, neapgalvotas. Aš įvertinu, žinoma, tą pasisakymą labai, labai neigiamai. Kodėl iš esmės popiežius to žodžiu sakė? Sakot spontaniškas, bet manau, kam tą sakyti? Taigi galėjo ir patylėti. O tai taip, aš manau, kad tikrai galėjo ir turėjo patylėti. Bet dabar, kodėl jis apskritai tokius dalykus sako, kas yra jo galvoje, aš čia manau, kad tai yra tiesiog Pietų Amerikos žmogaus mentalitetas. Kaip jums atrodo, popiežius atkartoja Kremliaus naratyvus ar ne? Ar tai galima sakyti, kad tai yra spontaniška? Jeigu jau ne pirmą kartą popiežius pasisako arba šneka Rusijos naudai, Putino naudai. Pavyzdžiui, jis nepasmerkė niekada karo Ukrainoje, kad Rusija pradėjo. Ir neįvardijo, kad Rusija yra kalta dėl pradėto karo. Daugybės dalykų įvairių žmonės nepadaro, ką mes įsivaizduojam, kad jie turi daryti. Turim nuotoliu prisijungusi ir Seimo narį, istoriką Valdą Rakutį. Sakykit, ponė Rakutė, jūs girdėjot, ar ne, apie ką mes čia kalbėjom, kokia jūsų nuomonė yra? Ar vis dėlto čia viskas tvarkoje su popiežiumi, kada jis jau ne pirmą kartą pasisako arba nemato tam tikrų Putino, imkim, karo pasekmių? Kol kas negirdim, pono Valdo, matom, kad jis šneka, bet kol kas negirdim. Gerai, tada, ponė Aleksandravičiau, kaip galvojat, kokios šnekėjot apie pasekmes, kad gali turėti geopolitinių pasekmių, ar gali būt, kad popiežiaus šitie žodžiai, pavyzdžiui,
Lietuvos kataliko bendruomenė gali atstumti nuo bažnyčios, jeigu bažnyčios vadovas laikosi tokios pozicijos. Tai, nes tokių kalbų, pavyzdžiui, socialiniuose tinkluose jau buvo ir mačiau pats. Be abejo. Atstums ne vieną kataliką. Bet ar gali būti, kad, pavyzdžiui, na, bus pasiekta taika tokiomis pastangomis, ponia Šepetį, nes popiežius ką jis deklaruoja? Sako, aš noriu, kad karas baigtųsi, kad šalis susitartų. Tačiau, kai jis aukština, imkim, Rusijos valdovus, ukrainiečiai žiūri visiškai kitaip ir priešiškai. Tai, na, atrodo iš šono, kad jeigu taip jis darys, tai jokios taikos nebus. Ne, tai tokie, iš viso tokie, nu, taikų tarpininkai, jie, jų prasme ir jų nauda gali būti tada, kai yra tam sąlygos politinės susikloščiusios. Tai šiuo atveju, jeigu Rusija būtų kariškai nugalėta arba viduje suskilusi, tada tarpininkai tik reikalingi, kai vyksta karas. Aišku, jie negali nieko pasiekti. O gali, pavyzdžiui, popiežius atsiprašyti? Nu, ateina jam ten patarėjai, Vatikanė, paaiškina, sako, nu, žiūrėkit, popiežiau, negerai buvo. Kažkaip, žinot, čia visa šita situacija, kažkuria prasme, ji yra truputėlį komiška. Atsiprašymas irgi atrodytų dar komiškiau. Ir ta popiežiaus figūra tada, na, ji dar labiau sutrupėtų. Bet kad reikia taisyti situaciją... Kitą diskursą jungti. Tiesiog įjungti kitą diskursą, taip. Na gerai, tikėkimės, kad taip ir bus. Ir kad popiežius supras, arba bent jau kažkas paaiškins, kad yra dalis valstybė Europoje, kurioms tokios kalbos yra, na, žeidžiančios. Tikėkimės, kad popiežius supras, nes, nu, jis tikrai nieko, pasakysiu taip, senis nieko nesupranta. Rekomenduoju pasiklausyti visą tą pokalbį, turbūt ir kitose kanaluose panašus analitikai kalba. Nors tas, kur kairėje kalbėjo, tiesą sakant, tas žmogelis, aš nepažįstu nei iš to iš kairės, nei iš dešinės, vienas ten kažkoks kitas ten istorikas, bet jis, na, matęs, kad šiek tiek adekvatus, matęs, kad netrūksta jam adekvatumo, tas, kurį daugiau parodėm, aš apie vedėtą iš viso nekalbu, tai matos, kad, na, žmogus, va, tas tų institutų prigamintas toks produktas, tų visų riomerių, šriomerių, kojelinių, bet visų tokio lygio. Ir kai jisai sako, kad popiežius čia, tas jo poelgis, tai realus įsikišimas į politiką, o tai palaukit, o kodėl popiežius negali įsikišti politiką, o Vatikanas yra kas? Ne valstybė? O kas Vatikano vadovas? Popiežius? Tai jeigu yra valstybė, tai yra ir politika, nematau čia jokios priešpriešos. Na, popiežius darė viską nesamoningai, girdė, neapgalvojo, tiesiog leptelėjo. Bet įdomiausia, ką pasakė tas žmogus, jo pavardė, tai aš pasitikslinsiu, jo pavardė Aleksandravičius, čia istorikas, kaip supratau. Kodėl jis tai pasakė? Vietoj to, kad būtų patylėjęs, jis pasakė. Pas popiežių yra Pietų Amerikos žmogaus mentalitetas. Nu, dabar man viskas aišku, Pietų Amerikos, tai daug norėti nereikia. O štai Seimo naristas, Rakutis, žmonių partijos atstovas, matėt, realiai tai jis net balsą prarado iš jaudulio. Ten ne technika sutriko. Tiesiog Rakutis kalbėjo ir nieko nesigirdėjo, antiek sujaudino popiežiaus pasisakymas. Ir aišku, galima pritarti, tikrai komiška situacija. Bet situacija komiška ne dėl to, ką pasakė popiežius, o komiška situacija žiūrint į tokius analizatorius, kurie tiesiog paskendė toje bukoje propagandoje, kuri liejasi Lietuvoje jau intensyviai nuo pandemijos laikų, dabar kai karas toliau jinai liejasi, jau intensyviai liejasi, tai jie tarsi yra aukos. Arba jie iš tikrųjų genialūs aktoriai ir tobulai apsimeta. Ir jiems svarbu gauti savo valdišką atlygį ir gėdoti tai, ko reikia dabartiniams Lietuvos teritorijos administratoriams. Nu, man tokia nuomonė susidarė, bet galbūt jinai klaidinga, todėl aš paprašysiu Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadą tarti savo žodį šio svarbių klausimų. Kaip matot, Eduardai, nerimsta aistros jau kelinta para. Taip. Tai aš gal pradėsiu nuo to, kad krikščionių religija, nu kaip tokia, jinai iš esmės, jinai yra humaniška religija. Tai buvo religija ne žydam. Žydų valstybei gimė, žydų aplink visi žydai. Ir humaniška religija visiems, visi yra žmonės, visi yra verti
gyventi. Ir popiežius dabar pakartojo tas humanistinės mintis. Bet problema yra tame, kad tos humanistinės mintis netitinka dabar vakarų šalių, Lietuvos taip pat, bet ir vakarų šalių naratyvo. Rusai ne žmonės. Mes juos turim sunaikinti. Lietuvos Seimas nusprendė, kad Rusija yra teroristinė valstybė. Nu taip nusprendė jie. Ir tada jūs labai gražiai turit tą Lopatos pasisakymą. Seimo narys, didžiai garbingas profesorius, kuris sako, visi rusai teroristai, visi. O ką reikia daryti su teroristais? Žudyti, sunaikinti teroristus reikia. Tai Lietuvos valdžios tokia kryptis yra duota, kad popiežiaus šios dienos mintį pasakysiu. Amerikonai ją atspausdino, kad ideologija pakeičia tikėjimą. Ideologija pakeičia tikėjimą. Jis maždaug ten galvokit, sugrįžkit į tikėjimą. Ideologijos nepakanka, ideologija pakeičia tikėjimą. Taigi, Lietuvos Seimas nusprendžia, kad Rusija yra teroristai, nors pasaulyje nėra terorizmo visuotinai priimto apibrėžimo. Nėra. Ten problema pasidaro. Bandant priimti tą apibrėžimą, pasidaro problema. Nes tada išeina, kad Amerika didžiausia pasaulio teroristinė valstybė pagal apibrėžimą. Nu tai tada kaip galima išsisukti situacijos, o kiekvienas kaip suprantame. Tai vat, Lietuva nusprendė, kad Rusija yra teroristinė valstybė ir Rusija gyventojai yra ne žmonės. Negalvokit, kad tai tik tai dabar vakar už vakar. Kas buvo per koronės infekciją? Kai koronės infekcija, Lietuvoj buvo rusiškai kalbančių žmonių ir viešai buvo transliuojama. Neleisime rusams nusipirkti maisto. Neaptarnausime rusų. Ir ką pasakė? Ar pasakė Lietuvos teisėsauga, kad tai yra konstitucijos? Lietuvos konstitucijos, ne Rusijos. Lietuvos konstitucijos pažeidimas. Ar gali būti kas nors baisiau, kaip konstitucija pažeidžiama? Nes konstitucija draudžia diskriminaciją pagal rasinį tautinį principą. Lietuvos valdžia pratylėjo, Lietuvos valdžia, kaip teigiama, požymį atspausdino. Va kaip žmonės Lietuvos padaro, rusam maisto neparduos. Tai bendra kryptis paimta, o popiežius vis bando iš savo religijos, iš esmės kalbėdamas, humaniškai kalbėdamas, didžiuokitės savo šalimi. Tai dabar šitie Lietuvos šuniukai ką turėtų sakyti? Pasmerkime šiandien pat Didžiąją Britaniją. Nes jinai kolonijinė valstybė buvo. Kaip jinai elgiasi su savo Afrikos gyventojais? Kodėl kariavo būrų karą? Kaip jinai elgiasi su Indijos gyventojais? Pasmerkime prancūzus visus. Kokia jų istorija? Prieš kelias dienas buvau pasižymėjęs, kad reikia sureaguoti, kaip LRT, tiesos ir melo portalas, perrašo istoriją. Kukliai, liktai nežymiai, ne savo žurnalisto mintį, bet kitą žmogų cituodami. Konkrečiai buvo parašyta apie Napoleoną. Kad daugelis galvoja, kad Napoleonas buvo užkariautojas. Taip rašo LRT. Bet ne, Napoleonas tik tai siekė apginti Europą nuo Rusijos caro armijos. Jis nekeliavo į tą Maskvą, čiagi nieko tokio. Napoleono
Jis norėjo Europą apginti. Taip kaip ir dabar reikia Europą apginti ir nuo Rusijos. Tai istorija perrašama. Ir kai šitam istorijos perrašymo etape popiežius pasako, kad gerbkime žmonės, tai šitas ir Rusijoje pasako. Tai šitas pasakymas yra labai netinkamas, nes jis tada priverčia suabejoti, tai ar Rusijoje teroristai ir žmogėdros, ar vis tik Rusijoje yra žmonės. Tai mūsų valdžia, kai nežino, ką padaryti, tai užsiundo tam tikrus šuniukus tam, kad sukelti sumaištį ir sakyti, nuklysta tas popiežius. Pasižiūrėjau įdomumo dėliai. Dogmas. Dogmas skelbdamas, būtent dogma, skelbdamas popiežius yra neklystantis. Bet paskutinė dogma liktai prieš 70 metų buvo paskelbta. Enciklikas, kai skelbė, jisai ne visi 100% gali sutikti, ar ne? Pasižiūrėjau, ką Lietuvos katalikų bažnyčios tinklalapiuose apie tai rašo. Bet jie rašo tiesiai, jeigu žmogus abejoja popiežiaus mintims, tai yra labai negerai. Jie kalba apie Lietuvos katalikus. Popiežiusgi apsvarstęs, nespontaniškai, iš savo širdies, jisai jausdamas ir žinodamas religijos esmę, jis neša tą šventą mintį. Ir šitoj vietoj su popiežiu, ką jisai pasakė apie Rusiją, tik tai galima sutikti. Bet jeigu reikia tikėjimą pakeisti ideologiją, kas yra dabar daroma, tai viskas teisingai. O aš tikiu, kad popiežius šiuo atveju pasakė teisybę. Baigiau. Ir žinot, tęsiant tą temą, man atrodo, kad pas to žmonės, kurie kalba, gal ne pas visus, bet ne pas vieną, smegenyse greičiausiai yra tokie sliekai, ilgos kirmelės. Ir aš nejokauju, nes štai vat, Australijoje mokslininkai iš moters smegenų, o čia prieš keletą dienų, ištraukė būtent tokį ilgą slieką kirmeliais, ten kažką daro, prisiminkim. Australijos mokslininkai sako, iš moters smegenų ištraukė gyvą 8 cm ilgio kirmelę. Pasakiu, toks atvejis pasaulyje pirmas. 64 moteris į gydytojus kreipėsi prieš 2 metus. Jis skundėsi pilvo skausmais, sausu kosuliu, pakilusia kūno temperatūra, depresija ir atminties praradimu. Kirmelė rasta tik per atliktą biopsiją. Mokslininkai spėja, kad įprastai pitonams būdingų parazitų moteris galėjo užsikrėsti valgydama augalus, veikiausiai užterštus pitono išmatomis. Ekspertai spėja, kad toks atvejus rodo, kaip ligos ar parazitai gali plisti tarp rūšių. Kirmėlę aptikusi chirurgė tikino, kad radinys nustebino visą komandą. Aš manau, apsikrėsti galima ir ne tik valgant ten kažkokį maistą, bet ir klausant tos bukos lietuviškos, pirmiausia, propagandos. Ir čia aš vėl pasikartosiu, kadangi Telegram kanalas yra ir ten labai daug visko žmonės primeta ir kai įmeta kokią nors propagandą Rusijos, nu, kurie jau toj ten brandolinį ginklą sprogdins, ten ko greičiau pasižiūri ir atrodo, ten turbūt labai prasta situacija. Bet ten tiesiog toks stilius propagandos ir jie varo savo dainą. O kai pasižiūri lietuvišką propagandą, va tos visus kalbėtojus, nu pagalvoju, visiškai prasta situacija vakarų, Lietuvos tame tarp, absoliučiai prasta. Būtent jie nori, na, ką kitą pasakyti, bet iš tikrųjų jie labai daug ką transliuoja apie tai, jog situacija yra nu, labai labai prasta. Stengiasi žmonės, vat kaip ir šitas istorikas Aleksandravičius. Juk šitas žmogus turbūt studentam dėsto, va čia šios dienos anonsas taip atrodo, tai va čia tas Aleksandravičius. Ir tas žmogus šneka nu, absoliučius vėjus. Ir greičiausiai jis nėra kvailas žmogus, bet jisai, na, jis turi šnekėti tai, kas vat, yra tose propagandos rėmose ir jokių būdų nenueit kur nors į šalį. Negalima. Negalima užduoti klausimų, logiškų klausimų. Galų gale atsistoti priešininko pusę, pabandyti suprasti jo logiką.
kodėl taip vyksta, kaip su tuo karu, kada jisai prasidėjo realiai, kodėl jisai prasidėjo. Tai va tie mokytojai dabar jaunimo, va šitie kaip tas Aleksandravičius, nu, toks įspūdis, kad apie tai nekalba. Gal jis sau tik tyliai pagalvojo, gal tai tiesiog labai bailų žmonės. Nes aš manau, kad nu jau dėstyvi, tie, kurie moko jaunimą, jau kas jie turėtų pasakyti. Nu, vat kaip būdavo, pavyzdžiui, filosofas vat, Šliogeris. Kaip pasako, stipriai, tarp kitko mums reikės pacituoti, iš tikrųjų, stipri labai asmenybė buvo ir nebijojo sakyti nieko. Taip, kaip jam atrodė, taip, kaip jis supranta. O pasižiūrėjęs į šitos, tikrai komikus. Kaip komikai, jie yra nuostabus. Čia aš 10 balų rašau su pliusu, jeigu reikia 11, bet na, kaip analitikai, kaip dėstyti, kaip jaunimo mūsų mokytojai, tai, nu, tai yra košmaras, ką jie kalba. Aš suprantu laidos vedėją, va tą TV3, kur žiūrėjau. Nu, tas taip pasadytas, ten tokių Filadelfijų Lietuvoje netrūksta. Bet, na, žvelgiant giliau, iš tikrųjų, šiurpoko situacija slysta iš po ko ir būtent nuo ko aš pradėjau laidą. Zelenskis jau atsitraukė nuo 91 metų tų sienų, jau dabar jau kompromisai, tai kitaip tariant, kas darosi. Darosi tas, apie ką Lietuvoje nebijo net prasižioti. Net bijo prasižiot, bet internetas yra atviras. Informaciją kiekvienas gali rasti. Tiek vakaruose, tiek rytuose, tiek ir Afrikoje dabar. Taip kad mūsų žiūrovas yra išprūsęs. Ekspertai live žiūrovas yra išprūsęs, ekspertai jau skaitytojai yra išprūsę. Ir būtent tas mūsų pateikimas, na, mes nebandom kažko įpiršti. Pastebėjot, aš kartais kalbu tiesiog atvirkščiai, kai ką, kad paprovokuoti. Na, kad dar labiau paaštrinti tą nesąmonę, kurią išsako va, tokie va, Aleksandravičiai ir panašus kolegai ir mūsų pagrindiniai propagandiniai ruporai. Tai jeigu, Edardai, nebeturit ką šiandien pasakyti, tai nesakyti. Tai, o jeigu ne, turi, tai būtinai, prašau. Apie Cichanovskają, nes moteriškė, nu kodėl? Nu ne veltui Lietuvoje gyvena, ne veltui. Jinaigi priminė, šiandien priminė, kad vat prieš 3 metus buvo sukilimas Minske. Ir ji parašė, kad 100 000 žmonių nu, buvo sukilę, buvo demonstracijose. O aš savo paėmiau ir persiskaičiavau. Tai tada reiškia, kad 1% Baltarusijos gyventojų protestavo. Ir mano tada retorinis klausimas. Ar Baltarusijos prezidentas Lukašenka turėjo nusileisti 1% Baltarusijos gyventojų valiai ir priimti ją kaip galutinę, neginčijamą? Toks retorinis klausimas. Nes iš vienos pusės, kaip pasakai, 100 000 žmonių streikavo, balsavo, reikalavo, kad jiems nepatinka Baltarusijos valdžia. 100 000 daug. Bet jeigu tai tik tai 1% Lietuvos gyventojų. Ir tada aš pakartosiu tą, ką aš buvau perskaičiavęs. Su Maidanu, su Kijevu. Kijeve, pasižiūrėjau, oficialiai skelbiama. Per Wikipediją pažiūrėjau, kad nuo 20 000 iki 200 000 žmonių streikavo Maidane. Tai aš jau paėmiau 200 000. Tai 200 000 iš Ukrainos gyventojų pervedus į Lietuvos mastelį išeitų, kad 5 200 žmonių susirinkę prie Lietuvos Seimo turi teisę nuversti valdžią Lietuvoje. Jeigu 20 000, tai būtų 1232 žmonės, nu, padidinam 5 kartus, 5 500. Bet ar 5 500 demonstrantų Vilniuje prie Seimo turi teisę nuversti Lietuvos valdžią? Aš sakyčiau, ne, neturi jokių badų. Tokios teisės jie neturi. Bet Lietuvos valdžia, kai Maidane buvo, tos demonstracijos. Lietuvos valdžia pripažino, kad šitie žmonės turėjo teisę nuversti prezidentą. Manau, kad čia neteisinga yra pozicija. Ir vėl grįžkim į Lietuvą. Tai tokiu atveju, jeigu Lietuvoje nebus įstatymo diktatūros,
tai tada ir Lietuvos gali nelikti. Negali Lietuvoj žmonės laužyti įstatymų. Net jeigu jie sėdi Seime, net jeigu jiems norisi konstituciją sulaužyti. Tam reikia pasakyti, ne, gana. Lietuvoj turi būti įstatymo diktatūra ir ją įvesti galima. Baigiau. Tai šią gražią natą šiandien ir baigime laidą, nes rytoj rugsėjo pirmoji, nereikia varginti mūsų žiūrovų. Mes atsisveikinam iki rydienos, ačiū visiems už palaikymą, už paramą, už kritiką, pasimatysim rytoj. Tik rytoj, taip. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.